Prieš pat sesijos pradžią Seimo pirmininkė ir Seimo komitetų pirmininkai su vyriausybe tarėsi dėl darbų programos. Vyriausybė teikia per 150 teisės aktų projektų ir keli šimtus lydinčiųjų, kurie siekiama mažinti biurokratinę naštą, suvienodinti tos pačios kvalifikacijos valstybės tarnautojų darbo apmokėjimą, parengti vaiko teisų apsaugos sistemos pertvarkos koncepciją. Šios sesijos prioritetu bus ne naujų teisės aktų projektų pateikimas, bet jau pateiktų svarstymas ir priėmimas. Tokios nuostatos anot Seimo pirmininkės Loretos Graužinienės parlamento nariai nusprendė laikytis, nes norima sistemiškai baigti ir numatytą vyriausybės programą. Prioritetas bus laikomas iš komitetų pabaigti svarstymo stadijoje ir priėmimo stadijoje likusius teisės aktus. Ir iš vyriausybės pateikti tie projektai, kurie iš tiesų reikalingi sistemiškai užbaigiant įvykdant vyriausybės programą. Tikiuosi, kad ministrai išgirdo tai premjeras ir dar kartą įspėjo ministrus, kad prioritetai turi būti labai atidžiai išdėlioti. Pasak parlamento vadovės, trijų paskutinių kadencijų statistika rodo, kad realiai yra primama vidutiniškai apie 150 teisės aktų. Seimo darbų programą teiksiu tik su vyriausybės registruotais ir kitų registruotais teisės aktais ir biudžeto projektu. Jeigu iškils būtinybė ir svarba, kaip ir šiandien buvo minėta, yra vėluojančių ir pradėtos pažeidimo procedūros dėl europinių teisės aktų įgyvendinimo, tokiu atveju mes atsižvelgsime į kiekvieną atvejį skirtinai, mes tarsime su ministru pirmininku, kam skiriamas bus prioritetas ir kiekvieną savaitę susitikę mes išgrininsime tas rytis, kurios yra svarbiausios ir kurie teisės aktai turi pasiekti priėmimo stadiją. Pagrindiniai įstatymo projektai tai visi biudžetiniai įstatymų projektai, po to eurointegraciniai, turim 84 ir kai kurie yra truputį vėluojantis. Įvertinus Europos Sąjungos teisės reikalavimus, taip pat, aišku, kalbėsimės, ne tik kalbėsimės, bet yra jau pateikti kai kurie ir iš finansinės srities, ir iš mokesčio administravimo, reiškia, srities, nes yra vienas iš prioritetinių klausimų toliau kovoti su šešėlinė ekonomika, nes mokesčio administravimas ir toliau gerėja. Per 7 mėnesius gavom daugiau pajamų, negu planavom 4,3%. Tai tendencijos yra geros, kalbant apie mokesčio administravimą. Aišku, bus pateiktas įstatymo projektas dėl biudžetinių įstaigų darbuotojų darbo apmokėjimo keitimo ir taip pat valstybės tarnautojų darbo apmokėjimo įstatymo keitimo kai kurių straipsnių. Pagal Seimo valdybos patvirtintą posėdžių grafiką, sesijos metu nuo rugsėjo 10 iki lapkričio 10 dienos planuojama surengti daugiau kaip 20 plenarinių posėdžių.